Rapsai ir toliau išlieka viena iš svarbiausių žemės ūkio kultūrų. Pagrindinis tikslas yra kuo geriau apsaugoti rapsų pasėlius ir užauginti didesnį derlių. Auginant rapsus iškyla daug įvairių sunkumų. Pavyzdžiui, kai kurios piktžolės, kurias sunku sunaikinti. Svarbu ne tik veiksmingai sunaikinti problemines piktžolės, bet ir pasirinkti tinkamiausią laiką naudoti herbicidus. Viena iš problemų, su kuria susiduria ūkininkai, yra oro sąlygos. Jie nežino, koks bus oras purškimo metu, todėl sunku nuspręsti, kada ir kokį herbicidą naudoti. Kita problema yra ta, kad purškiant herbicidą, piktžolės dar būna nesudygusios arba dygsta vėliau. BASF siūlo Clearfield arba švaraus lauko technologiją, kurioje rapsai purškiami po sudygimo, kai dauguma piktžolių jau sudygę. Auginant rapsus iškyla daug klausimų ir problemų, bet pirmiausia turiu išspręsti pačius svarbiausius. Šiuolaikinis herbicidas turi pasižymėti lanksčiu panaudojimo laiku. Herbicido panaudojimo laikas turi būti pakankamai ilgas. Jis taip pat turi būti plataus veikimo spektro ir turi sunaikinti piktžolės su kuo mažiau purškimų. Jei ir yra vienas sprendimas, kuris gali palengvinti ūkininkų gyvenimą ir apsaugoti rapsus nuo piktžolių vienu purškimu, tai Clearfield arba švaraus lauko technologija. Ši rapsų auginimo technologija yra nuolat tobulinama atsižvelgiant į ūkininkų poreikius. Clearfield technologija susideda iš Clearfield sėklų ir Clearfield herbicido. Clearfield prekės ženklas ir trumpinys CL prie veislės pavadinimo rodo, kad sėklos yra atsparios Clearfield herbicidui. Kaip atsirado Clearfield sėklos? Tai yra glaudaus bendradarbiavimo tarp BASF ir sėklininkystės įmonių visame pasaulyje rezultatas. Clearfield herbicidams atsparios rapsų veislės yra išvestos natūraliu būdu ir pritaikytos regiono, kuriame bus auginamos klimatinių sąlygų. Prieš patekdamos į rinką, selekcininkų išvestos veislės dar kartą patikrinamos BASF specialistų, kad ūkininkai galėtų optimaliai išnaudoti šią efektyvią technologiją, kuri susideda iš herbicido ir jam atsparių rapsų sėklų. Ūkininkai išlieka visiškai nepriklausomi ir gali įsigyti sėklų iš pačių pasirinktų tiekėjų. Taigi Clearfield technologija visais atžvilgiais garantuoja lankstumą, užtikrina aukščiausią kokybę ir maksimalų derlių. Be to, šią technologiją itin lengva naudoti. Šiuo metu Clearfield technologija yra geriausias, lankščiausias ir veiksmingiausias būdas piktžolėms naikinti. Dvi skilties piktžolės ir javų pabiros sunaikinamos vos vienu Clearfield herbicido purškimu. Naudą gauna tiek rapsų perdirbimo pramonė, tiek patys ūkininkai. Išnaikinus bastutinių šeimos piktžolės, ne tik nuimamas didesnis derlius, bet ir pagaminamas aukštesnės kokybės rapsų aliejus. Mes sėkmingai pritaikėme Clearfield technologiją įvairiose šalyse skirtingiems kultūriniams augalams. Planuojama Clearfield technologiją toliau vystyti ir taikyti vis kitoms kultūroms. Clearfield – rapsų auginimo technologija ir siūlomos rekomendacijos atitinka gerąją žemės ūkio praktiką. Pagrindinis mūsų tikslas – parodyti žemdirbiams Clearfield technologijos pranašumus, kuriuos BASF jau yra pristačiusi ir sėkmingai taiko kitose pasaulio šalyse. Mes, BASF komanda, atsakome už mūsų metodų ir sprendimų patikimumą. Esame visiškai įsitikinę, kad patikimi sprendimai galimi ir glaudžiai bendradarbiaujant su pagrindinėmis, suinteresuotomis šalimis. Dalijimasis sėkme yra tvirtų ilgalaikių ryšių pagrindas. Viena iš žalingiausių piktžolių vyraujančių šiame regione yra kibieji lipikai. Jų sėklas derliaus nuėmimo metu sunku atskirti nuo rapsų sėklų.
Kibiųjų lipikų sėklos dydžiu ir forma panašios į rapsų sėklas ir kartu su dirvinių garstukų sėklomis padidina rapsų derliaus nepageidautinų priemaišų procentą. Šios nuostolius galima sumažinti, purškiant Clearfield technologijos herbicidą. Taip gaunamas didesnis derlius, švaresnė produkcija, o tai užtikrina didesnį pelną. Esu Romas Žiūkevičius, UAB Atkočiai agroservisas agronomas. Už mano nugaros matote lauką žieminio rapso, veislė DK Imistar, kuris yra pasėtas rugpjūčio 9 dieną. Lyginant su įprasta technologija, kartais lieka, nesuveikia lipika, sverė, garstukas lieka nepaveiktas. O šitoje technologijoje, kaip matote, nieko nelieka, viskas suveikia 100%, nėra nei pikžalių, nei pabirų, viskas suveikia labai gerai. Šitą veislę mes auginame antrį metai. Ankstesniais metais mes kūlėme iš hektaro 4 tonus 700 derlingumą. Taigi, kaip matote, pagal šią technologiją derlingumai visiškai neįtakoja. Ir palyginus pagal įprastą technologiją, derlingumas neatsilieka. Taigi, nežiūrint ar purškiam pavasarį ar rudenį, pikžalės išnaikina taip pat vienodai. Kaip matote, už mano nugaros nėra visiškai pikžalių. Jeigu įprasto technologija lieka vienas kitas garstukas arba kipusis lipikas, čia, kaip matote, yra visiškai lauko švarus ir nėra visiškai pikžalių. Šiandieną esam Šiaulių rajone Šakynoj, žeminių rapsų lauke, kuriame yra išbandoma švaraus lauko technologija Clearfield. Kuo jis išskiria ši technologija iš kitų arba nuo tradicinės technologijos, kuo jis skiriasi? Pagrindinis jos skirtumas yra tas, kad šioje technologijoje herbicidas yra susietas su žeminių rapsų ar vasarinių rapsų veisle. Veislė turi būti atspari būtent šiam herbicidui naudojamam švaraus lauko technologijai. Pagrindiniai technologijos privalumai. Tai yra, kad herbicidas yra naudojamas rapsams sudygus ir rapsai turėtų būti 2-3 lapelių. Tuo metu būna sudygusios ir pikžolės. Švaraus lauko technologija taip pat išsiskiria labai plačių poveikių prieš dvi skiltis ir vienas skiltis pikžolės. Šiame lauke mes matom geltonąją dalį ir normalią žaliąją dalį. Tai reiškia, toj geltonojoje daly pikžolės žydi, o ten, kur panaudotas herbicidas, laukas yra tiesiog švarus, gražus ir pikžolių beveik nėra. Taip pat šis herbicidas ir ši žeminių rapsų auginimo technologija tinka tiems laukams, kuriuose naudojame tiesioginę sėją. Tai reiškia, dirva yra neariama, bet sėjama į skustą dirvą. Šiame lauke būtent taip ir nutiko. Ūkininkas pasėjo į skustą dirvą. Dirvos paviršyje matome daug augalinės kilmės liekanų, šiaudų. Dirviniai herbicidai, esant tokiom sąlygom, veikia silpniau, nes šiaudai absorbuoja veikliasias medžiagas, ko pasekoje herbicidų veikimas yra silpnesnis.